Palauk, iš naujo plausim, nes man nukrito. Šienauja. Šienauja. Gerai, aš per šitą intrą pasinuosiu. Gerai, Nes mikrofoną išsijung. Vienas iš tokių psichologinių iššūkių, kurį turi išspręsti kiekvienas banglentininkas, kuris nori pradėti savarankiškai, kokybiškai mėgautis bangomis. Gerai, tai dabar jau galiu kalbėti. Šiaip iš tikrųjų jau 2 kartus bandžiau tą įžangą kažkokią daryti ir abu 2 kartus, man atrodo, kažkaip labai keistai gavosi. Tai gal 3 kartas nemeluoja ir sveiki atvykę į Talentų psichologijos tinklalaidę. Šiandien su savimi turiu garbės svečią Girmantą. Sveiki. Taip, ir jisai atvyko čionais pakeliui į vieną iš savo kelionių susijusių su bangomis, bet kas jo nepažįsta, tai prisistatyk, Girmantai. Kaip tu prisistatai žmonėm, ką tu pasakoji apie save, ką nori, kad žmonės apie tave žinotų? Seniai neprisistatinėjau. Tave pristatinėja kažkas kitas, na tai gerai. bet turbūt paskutiniu metu esu žinomas, įvardinamas kaip Surfcamp Banglenčių akademijos įkūrėjas. O kas aš esu, tai per gyvenimą esu veikęs labai daug įvairių dalykų ir buvęs įvairiose gyvenimo etapuose, bet bangos visą laiką buvo šalia. Ar tai buvo, esu turėjęs ir video verslą, ir skaitmeninio kino, bet tai irgi buvo daug apie sportą ir apie ekstremalų sportą. Esu su burlentėmis labai daug laiko plaukėjęs ir varžybose dalyvavęs ir taip toliau. Bet paskutinius, taip jau turbūt 10 metų savo gyvenimą grindžiu viskuo, kas susijęs su banglentėmis. Jėga, ir tu šiaip visai daug patirties skirtingose pozicijose turi. Tai yra kaip sportininkas, kaip treneris, kaip bendruomenės įkūrėjas. Tai dėl to labai įdomu yra tave kalbinti, nes tų psichologinių aspektų visose 3 vaidmenyse yra visai daug. Ir pačiam kaip sportininkui lipant į bangas dalyvauja čempionatuose ir mokinant kitus sportininkus, duodant jiems tą beisą ir tuo pačiu kuriant bendruomenę, nes žmogui būnant dalimi bendruomenės, jisai labai didelę tokią socialinę paramą turbūt gauna ir irgi tai psichologiškai žaidžia tęsti sportą ir dalyvauti. Tai kuris vaidmuo tau labiausiai patinka? Ne vienas. Man labiausiai patinka išsiirti vienam į bangas ir būti su savimi ir mėgautis to, ką darai. Žinoma, smagu yra pasivaržyti, labai smagu yra auginti ir jaunąją kartą, ir kitus sportininkus, ir treniruoti, ir kurti bendruomenę. Tai čia yra labai daug tokių ir skirtingų įgūdžių, ir labai skirtingų, kaip čia pasakyti, priemonių ir skirtingo priėjimo kiekvienai tai roliai. Bet tuo pačiu, kai tu esi pabuvęs kiekvienoje rolėje, tai tau irgi yra žymiai lengviau ir suprasti, ir įsivardinti kažkokius tikslus, ir siekiamus rezultatus, ir sugalvoti, kaip juos pasiekti. Kaip tau buvimas sportininku padeda būti treneriu? Labai geras klausimas ir vat, taip, po šios žiemos treniruočių Meksikoje ir visur kur, labai turiu tokių abejonių, ar padeda, nes nebūtinai gali padėti viskas. Tai manau, kad mes iš principo savo kažkokią tais pasaulėžiūrą, savo gyvenimo supratimą aiškiname per savo patirtis, per savo požiūrius, per savo pasirinkimus. Ir pavyzdžiui, man augant, aš turėjau galimybių gerokai mažiau negu jų yra šiandien. Jeigu mes kalbam apie tai, kad aš pradėjau plaukioti banglentę ten ankstyvaisiais 90-aisiais, po nepriklausomybės atgavimo, kai Lietuvoje čia ne tai, kad banglenčių nebuvo, nei hidrokostiumų nebuvo, nieko iš viso nebuvo, jau nekalbant apie kažkokią informacijos prieinamumą, kur dabar tu gali ChatGPT įvesti, kaip man išmokti plaukti banglentę ir gausi savo 10 punktų sąrašą su nuorodomis į kažkokius tais žinių resursus, į mokyklas, į dar kažkur, į YouTube tutorialus ir visa kita. Tai tuo metu tai nebuvo jokių žinių, jokių galimybių, nieko, bet gal tai ir masino tą tokį alkį eiti, bandyti mokytis ir daryti. Ir kai tu užaugi tame nuolatinėme alkyje kažko daugiau patirti, pamatyti ir panašiai, ir kai dabar matai, taip sakant, koks išlepusius galbūt jaunuolius ir ne tik jaunuolius, kurie tiesiog neturi tos tokios vidinės ugnelės ieškoti ir norėti daugiau patys. Tai nebūtinai tai yra lengva, kai tu sugretini savo patirtį ir savo kelią su tuo, kas yra dabar, tai gali būti nebūtinai palengvinimas, gali kartais būti ir pasunkinimas,
Bet iš kitos pusės, tai kai pats esi praėjęs tą visą kelią, tai tu supranti kiekvieną žingsnį. Tu gali suprasti, kodėl kažkas nesigauna, tu gali suprasti, kaip greičiau pakeisti kažkokį tais neveikiantį modelį kitų modelių. Tu gali anksčiau identifikuoti kažkokius barjerus, kuriuos reikia įveikti ir lygiai taip pat gali galbūt padėti savo treniruojamam atletui neatsitrenkti į kažkokią tai sieną, o šiek tiek anksčiau juos pakreipti, reiškia kita kryptim, kita linkme, kur tas kelias galbūt yra, iš principo lengvesnis, nes tikslas treniravimo kokia yra paskirtis tikslas, tai yra pasiekti geresnį rezultatą su mažiau pastangų. Taip. Tai vat tos visos žinios ir tas galbūt ir mokymasis per tokį nuolatinį deficitą žinių ir viso ko, kai tu turi viską išmokti savo klaidomis. Čia kaip sako, kur ten protingi mokosi iš savo klaidų, išmintingi iš svetimų. Tai jeigu tų svetimų klaidų iš ko mokytis nėra, turi mokytis iš savo, tai tu išmokęs viską sunkiuoju būdu, tu turi žymiai daugiau informacijos negu bet kas kitas, kaip tame kiekviename etape kokias problemas spręsti. Ir tu dirbi ir su tokiais į profesionalumą einančiais sportininkais ir su mėgėjais, ar jau dabar tik į tais orientuotais į pasiekimus, į challenge? Tai vienareikšmiai pats kaip treneris. Taip, tai treniruoju visus, kurie nori treniruotis su manimi, kurie mato tame vertę ir prasmę ir panašiai. Tai dabar grįžau po pusės metų Meksikoje, tai Meksikoje turėjau 5 pamainas banglenčių stovyklų, tai auditorija tikrai buvo nuo 14 jaunuolių iki, nežinau, ten arti vos ne 50, reiškia 40-45 metų, gal ir daugiau, reiškia suaugusių žmonių, kurie renkasi keliauti kartu, renkasi plaukioti bangose kartu, renkasi mokytis, tobulėti ir panašiai. Tai vėlgi yra svarbu galbūt, kad ir mokymosi tempas labai skiriasi kiekvienam tam skirtingam etape, ir tikslai, ir potencialas, ir sąlygos, kuriuose jie kažką bando padaryti. Tai yra daug skirtumų. Bet žinoma, man yra dabar jau vėlgi galbūt šitiek metų, jau 18 surfkempo sezonas šį birželį startuoja. Tai per 18 metų jau atrodo, vaiką į pilnametystę išleidai, gali spirti pro duris. Tai per tiek laiko tikrai yra pakankamai atidirbta su pradinukais, kuriems tu tuos basicus pasakoji, kur čia dėt ranką, kur čia dėt koją. Tai natūralu, kad norisi eiti į gylį. Į gylį gali eiti tie žmonės, kurie turi motivaciją eiti į gylį. Ar tai būtų sportiniai pasiekimai, ar tai būtų asmeninės ambicijos, asmeniniai tikslai. Bet faktas, kad tai yra tai linko aš pats kaip treneris šiuo metu judu, kad būtent galėčiau dirbti ne su kažkokiais pavieniais klientais, su kuriais mes susitinkam vieną kartą per vasarą ir daugiau nebesimatom, bet su žmonėmis, kurie turi konkrečius įvardinamus tikslus, kuriems reikia padėti suprasti, kaip tą tikslą pasiekti, nes čia vėlgi komponentų, iš ko susideda ta viena graži banga. Jų yra labai labai daug ir mums čia scrollinant Instagram'e labai faina pasižiūrėti, oi kaip gražiai čia nučiuožė kažkokia banga, ten trišiam padarė ir tą ir aną. Bet labai retai, kada mes iš tikrųjų taip pat pagalvojam, okei, bet jeigu aš noriu čia atsidurti, tai ką aš turiu padaryti, kokie yra tie visi komponentai ir ką aš su kiekvienu to komponentu turiu padaryti ir kaip man susikloti tą savo kelią iki tikslo. Tai kokie yra tie psichologiniai dalykai, su kuriais tu pats dažniausiai susiduri, treniruodamas sportininkus, kurie yra motyvuoti, turi tikslą, eina link to aukšto meistriškumo? Kas yra dalykas, kuris stringa jiems iš psichologijos pusės labiausiai? Nes jie turbūt nebūtinai bijo vandens, kas būna galbūt dažnas dalykas einant į banglentas. Nebūtinai, nes jeigu tu esi tame lygyje, kur tu pradedi tobulėti, tai reiškia pradedi eiti į didesnės bangas, į stipresnės bangas ir anksčiau ir vėliau vis tiek ateina tas slengstis, kur ta baimė jinai gali atsirasti labai netikėtai. Nes tiesiog tu nori čiuožti didesnėje, geresnėje bangoje, bet teikofo metu tą bangą gaudant pasižiūri žemyn ir supranti, kad shit. Aš 12 aukšte, ruošiuosi šokti į apačią pasirodo dabar. Nors ten viso labo truputį virš stalo. Bet tai gali atsitikti, tai tiesiog visi mes tą baimę turim. Klausimas yra tik tais, kur yra tavo slengstis. Neseniai, kaip tik čia prieš porą dienų, mačiau vieną reelsą su Nathan Florence, vienas kiečiausių Big Wave Slab surferių, didžiausi tūbai, keliauja po visą pasaulį ir tik tais gaudo didelės riebes, reiškia bangas. Ir jisai pasakoja apie tą pradžią, kur jisai nuvažiavo į Australiją ir čia, aš čia iš Havajų, čia rimtų bangų matęs tą, ir gaudyt bangą pasižiūrė, shit. Ir jisai negali, neįdropina į tą bangą ir tada suprato, kad jeigu aš noriu tą daryti, man reikia pasiruošti fiziškai, man reikia dirbti, tobulėti, siekti ir tas rezultatas jisai ateina tik tai su darbu. Tai
Tai tų baimių, tokių psichologinių barjerų tikrai gali atsirasti bet kurioje stadijoje. Tai nėra kažkaip apribota, kad va, tik pradinukas gali bijoti bangos, nes vis dėlto, kai mes šnekam apie bangos jėgą, ta jėga yra skaičiuojama dešimtimis tonų. Ir tas žmogus, kuris yra buvęs skalbykla, jisai žino, kodėl tai vadinasi skalbykla. Ir tas kiekvienas žmogus, jisai taip tą savo pagarbą, jisai savo keliu suranda vandeniui ir tai turimai, reiškia, energijai. Bet lygiai taip pat tų iššūkių jų gali būti visiškai kitokių. Ir kalbant apie banglenčių sportą, tai aš visą laiką labai mėgstu tą analogiją su krepšiniu ar ten su futbolu, kur daugmaž ateini į treniruotę, apsirengi aprangą, užsiriši būtsus, pasiimi kamuolį, išeini į stadioną, paspardai kamuolį 20 sekundžių, nes pripažinkim, banglentininkas pradedantysis per dieną maždaug tiek ir pačiožia banga. Jo, šiek tiesa. Ir tavo treniruotė baigėsi, viskas. Kitą dieną atėjai, apsirengiai, užsirišai batus, išėjai į lauką, stadiono nėra. Taip. Kartuojam iš naujo. Tai reiškia, tu turi ne minutėmis, ne valandomis, bet sekundėmis matuojamą laiką, kuriame tu gali kažką tais pakeisti. Ir iš principo tu negali labai daug dalykų suplanuoti, nes tau reikia labai daug sąmoningumo, kad tame momente, kai tu čiuoži banga, tu priimtum teisingus sprendimus. Tai reiškia, tu turi visų pirma apdoroti visą informaciją, kurioje bangos vietoje su ką daro banga, ką darau aš, kurioje vietoje ant lentos stoviu aš, ar teisingose pozicijose mano kojos, ar vyksta tas, ar anas, ar dar kažkas ir panašiai. Ir tada tik tu gali priimti sprendimą, ar aš turiu pataisyti savo stovėseną, ar aš jau galiu eiti daryti kažkokį manevrą ir panašiai. Ir yra labai tokia, net nevadinčiau to problema, tiesiog toksai etapas, kai banglentininkai pasiekia tam tikrą lygį, jie pradeda tomis bangomis čiuožti, bet vis dar trūksta tos tokios savikontrolės ir sąmoningumo, kad atsistojus pasitikrinti, kur mano kojas. Neskubėti eiti daryti kažkokius manevrus, nes visi mes norim atrodyti kaip ant žurnalo viršelio. Bet jeigu mūsų baziniai dalykai neveikia, jeigu mūsų stovėsena netiksli, jeigu mūsų rankų pozicija netiksli, jeigu kiti dalykai neveikia, tai mes negalim pasiekti geresnį rezultatą, aštresnio posūkio, daugiau greičio ir taip toliau ir panašiai. Ir vat būtent tas sąmoningumas momente, kai tu užfiksuoji, ką tu darai ir gebėti, reiškia, pataisyti, gebėti pakeisti tą savo veiklos modelį į kažkokį, reiškia, pranašesnį. Tai yra tikrai pakankamai sudėtingas dalykas ir tai irgi yra vienas iš tokių psichologinių iššūkių, kurį turi išspręsti kiekvienas banglentininkas, kuris nori pradėti savarankiškai, kokybiškai mėgautis bangomis. Tai... Kaip tu įsprendi? Kaip tu pagauni save momente arba kaip ruošiesi iki tol, kad iš viso galėtum, nes aš įsivaizduoju, kad čia daug dalykų susideda, kad tu galėtum save pagauti ir nukreipti savo dėmesį, tu iš pačių emocijas turi savo suvaldyti ir apčiuopti, kad tu čia dabar esi, o ne pasileisti į išorę. Tai gal pavyzdžiais turbūt gal paprasčiausia tokius dalykus reiškia papasakoti, tai iš tikrųjų po pusės metų Baja Kalifornija, pusiasalyje Meksikoje išskridau pirmą kartą per daug laiko paatostogauti vienas, paieškoti pagaudyti naujų bangų. Ir nors čia visi taip suprantam tą tokį klišinę tezę, kad kelionės tai čia išlipi iš savo komforto zonos, tai man Meksika 16 sezonų praleista Meksikos bangose, jau 17 gal. Tai man tai yra komfortas. Aš pažįstu bangą, aš pažįstu sąlygas, jeigu aš sėdžiu line-up'e, tai visi atvažiavę tą bangą surfinti lygiuojasi į mane, o ne aš į juos ir man tai yra visiškas komfortas. Ir aš atvažiuoju į naują regioną, kuriame nesu buvęs, banga veikia visiškai kitaip, spotai veikia visiškai kitaip. Vandenyje, kadangi yra geras velas visam ramiajam vandenyne, į regioną atvažiavę 10, 20, 15 top level pro surferių, tai mes šnekam top 200 pasaulyje. Ir staiga aš save pagaunu, ir šalia to reiškia yra daug turistų, kažkas ten užlindinėja be eilės, vietiniai pradeda ten rėkti, aiškinti, statyti viską į vietas ir aš sėdžiu tame ir aš pagaunu, kad kokio aš čia emocijoje verdu, nes man to nereikia. Aš galėjau sėdėti Bahoj, surfinti vienas šitas pačias bangas ir mėgautis, kaifuoti ir kam aš iš viso čia atsitrenkiau ir apie ką čia visą tai vyksta. Ir čia yra pats pirmas vakaras. Ir ten aišku taip sutapo, kad tiesiog aš skubėjau atskristi, kad spėčiau į tas bangas ateinančias didelės ir panašiai. Ir tada aš grįžau namo ir galvoju, kad ne, čia yra labai blogas mindsetas, tokiam mindset eiti surfinti, tu negali pasimėgauti, tu negali nieko pasiekti. Ir aš tiesiog kitą dieną sakau, okei, bangų čia yra sočiai, vėjas šiom dienom yra pakankamai parankus. Tai aš tiesiog turiu sustoti, visų pirma, skirti laiko, neskubėti, skirti laiko pasižiūrėti sąlygas
leisti tiem alkaniausiem nusivaryti. Ir, Čia dar prieš lipant, ar įlipus jau į bangas? Prieš lipant į vandenį, jo, reiškia. Ir tada, kai aš matysiu, ką aš noriu raidinti, kaip aš noriu raidinti ir panašiai, tada aš galiu priimti ir tą sąmoningą sprendimą eiti į bangas. Ir galų gale, aš pusę metų surfinau Meksikoje, man nereikia daug bangų, man reikia kelių bangų, bet kokybiškų, gerų, to ko aš čia ir atvažiavau. Ir kitą dieną aš būtent taip ir padariau, mes atvažiavome į spotą ir ten mano gydas tačiau varom, aš sakau, ne, ramiai, aš noriu, reiškia, savo tempu pasižiūrėti, kai matysiu, kad sąlygos man patinka ir kad vaibas line-up'e man patinka, tada aš išsirsiu ir tada aš pasurfinsiu. Ir tą vakarą iš tikrųjų turėjau vieną geriausių surfo sesijų per labai daug laiko, kai aš galiausiai išsyriau vėliau, pradžioj buvo žmonių, paskui tie žmonės visi natūraliai jie pavargo, išsiskirstė, išlipo į krantą ir aš galiausiai, ir ten buvo dar tokia apsiniaukus diena, apniukusi ir tada išlenda saulėlydis, aš sėdžiu vienas tobulose bangose ir kai tu esi vėl toj savo komforto būsenai, kur tu esi vienas, tu žinai šitą bangą, čia jau surfinai vakar, čia surfinai šiandien, žinai kaip jinai veikia, kas kur ką ir tikrai pasigavau keletą labai gerų bangų, bet visa tai buvo irgi labai, labai sąmoningas sprendimas, kaip iki tenais ateiti. Tai tas toksai savęs pagavimo momente, įgūdis jisai lavinamas yra tik tais per laiką. Ir ypač banglenčių sporte tas buvimas momente jis yra ypatingai svarbus, nes tai turbūt yra vienintelė sporto šaka, kurioje nuolat keičiasi aplinka, kurioje tu kažką darai. Taip. Nes jeigu mes paimsim krepšinį... Dirbi su stichija, ne? Taip, jeigu mes paimsim krepšinį, tai gali sakyti, kad taip, tai skiriasi konkurentas, tavo varžovas, jį ten gynybą skirtingą gali taikyti, penketukas tavo komandos draugų skiriasi, dar kažkas. Taip, bet tritaškis yra tokiu pačiu atstumu. Taip. Ir jeigu tu esi laisvas prie tritaškio, tu žinai, kaip atlikti metimą, kad tu įmestum į krepšį. Dviejų vienodų bangų nėra. Ir tu turi apdoroti žymiai daugiau informacijos tam, kad tu priimtum teisingą sprendimą ir kad tu padarytum tą 360. Reiškia, tai šitoje vietoje man atrodo, kad gal jau irgi per tą visą laiką, čia nežinau, jau turbūt virš 30 metų praleistų vandenyje ir bangose, tai yra, turbūt man tai yra natūralu. Apdoroti tą kiekį informacijos ir būti sąmoningam, kad aš nepadariau šito manevro, nes mano koja buvo pastatyta neteisingai. Aš galiu tą informaciją labai greitai susirasti. Kadangi aš ją galiu greitai susirasti, jau grįždamas atgal į line-upą gaudyti antrą bangą, aš jau žinau, kad aš turiu atkreipti dėmesį, pataisyti šitą dalyką ir tada aš turėsiu geresnį rezultatą. Kaip tą įgūdį greitai išlavinti jaunam sportininkui ar pradedančiajam sportininkui, tai turbūt tai yra neįmanoma, nes visa tai ateina per patirtį, per laiką, bet tai yra labai svarbu, nes tai yra svarbu, ar mes suteikiam pakankamai dėmesio savo koncentracijai. Ir ar mes esame tame momente iš tikrųjų susikoncentravę, ar mes darome kažkokius, reiškia, dalykus, kurie nebūtinai yra tai, ką mes mokėmės visą sezoną iki tol. Tai va, kaip pavyzdį irgi turėjom viena mokinė, jinai čia laikėsi visokius egzaminus, visą kitą, išsirė į vandenį, daro nesąmonės. Ir aš jos klausiu, palauk, tai sakau, tu kai egzaminą rašai, tu rašai bet ką, į atsakymą eilutę. Ar pagalvoju? Ne, tikrai ne, tai aš rašau tai, ką aš moku. Tai aš tam tiek ir mokiausi. Okei, o tai tada tu išsirusi į bangas, kodėl darai ne tai, ką tu mokėsi? Ir toje vietoje iškyla tas klausimas. Ir čia yra tas dalykas, kad ar tai yra skill problem, ar tai yra concentration problem. Ar tai yra, reiškia, įgūdis, man kažkas neišeina, okei, ieškom, kaip tą įgūdį išlavinti, ar tą įgūdį mes turim lavinti krante, ar tą įgūdį mes turim lavinti sporto salėje, ar su kažkokiais treniruokliais, ar su simuliatoriais, ar bangose, ar vandenyje, ar dar kažkur. Ar tai yra koncentracijos problema? Ir reiškia, aš visur galiu tą įgūdį padaryti, bet aš jo nepadarau tada, kada reikia. Tai aš manau, tas koncentracijos problemos suvokimas pačiam atletui ir ankstyvas pradėjimas taikyti būtent tą susikaupimą ir koncentraciją yra kertinis dalykas, nes iš to ateina ir savo emocijų pagavimas, ir kažkokių, reiškia, įgūdžių spragų išgryninimas, ir klaidų suvokimas, ir iš to ateina labai labai daug medžiagos, tos mėsos, vadinkim, mokymuisi, tobulėjimui ir augimui, nes vėlgi viskas atsiremia informacija. Kuo daugiau informacijos apdoroji, tuo geresnius gali priimti sprendimus. Ir ką tu pasakei prieš tai, labai man nuskambėjo, kad, kai tu eini į bangas, tu žinai, kad tau reikia kelių kokybiškų bangų, tau nereikia ten beleko, belekiek. Tau reikia kelių bangų ir man atrodo, čia labai stipriai parodo visą tą požiūrį į tai, dėl ko tu eini į bangas ir apie ką tau tai yra. Įsiterpsiu toje sesijoje. Aha, tai okei. Tas savaitės pabaigoje aš suprantu, kad paskutinis vakaras su gerom bangom,
aš einu su mindsetu, kad šiandien aš einu pagauti daug bangų, sėdėsiu viršui, gaudysiu bangą giliai, nesvarbu, ką visi aplinkui nori, ką galvoja, ką šneka, taip toliau, aš šiandien varau, šiandien mano yra paskutinės dienos, aš bangą pažįstu, varau ir lygiai taip pat turėjau nuostabią sesiją, prisigaudžiau krūvas bangų ir aplinkui mačiau tos pačius išsigandusius veidus, tų atvažiavusių pirmą dieną, kuris sėdi ir galvoja, kas čia vyksta, kodėl čia jisai jau čia 5-6 bangą pasiėmęs raidino, o mes čia kažkur ten. Bet aš tada taip irgi sėdėdamas supratau, nu tai va taip ciklas ir užsidarė. Šitoje vietoje, šitose spotuose taip viskas ir veikia. Tu pirmą dieną atvažiuoji, bandai suprasti, kas vyksta, per savaitę įsivažiuoji į ritmą ir kai tu mėgaujasi jau tomis bangomis paskutinėmis dienomis, kažkam tai yra vis dar tik tais pirmos bangos ir jie vis dar yra toje pirmoje stadijoje. Tai čia aš manau, kad tai pratęsiant tą tavo mintį, kad tai toje sesijoje taip buvo toksai sprendimas, bet tas sprendimas jis irgi gali labai skirtis. Gali būti, kad aš kaip tik einu šiandien gaudyti daug bangų, nes žinau, kad aš įprastai gaudau labai mažai ir tai yra galbūt mano silpnybė, pavyzdžiui, ruošiantis varžybom ar kažkam ir šiandien mano užduotis gali būti kaip tik daryti kažką kito. Tai ką tu su kokiu mindset požiūriu, kokiom mintim tu patartum, patari galbūt eiti pradedantiems šitą sportą, besimokantiems, galbūt jau pereinantiems į tą aukštesnį lygį, nes aš ką dažnai girdžiu, kad aš einu, jeigu nepagaunu daug bangų, tai viskas, čia visa nesąmonė buvo. Kažkoks toks didelis yra maksimalizmas, kuo daugiau bangų pagauti ir tada tu koncentruojasi į tą kiekį ir tada tau nesigauna kokybiškai visiškai padaryti, nes į išorę ta koncentracija yra. O man kas nuskambėjo tai, kad tu sakai, kad tu išlikai savo, vidinėje šį gal, taip pavadinti. Labai sunku taip apibendrinti, nes labai sunku identifikuoti tą profilį ir problematiką, nes tų problemų gali būti labai daug ir labai skirtingų, reiškia, ir pradedančio, ir vidutinioko banglentininko, nes tas kelias jis yra tikrai toli gražu nėra lygiai gretus visų. Tai aš manau, kad iš principo koncentracija į kažkokį tais kiekį yra labai žalinga, ypatingai bangose. Galvojimas į priekį yra žalingas, nes ir ne tik bangose, nes visur kur, nes mes tada nepažiūrim po kojom. Ir aš esu taip pralaimėjęs, vadinkim, Lietuvos čempionate, kai aš jau ir pasitikėjimas ir viskas gerai. Gal ir nepralaimėjau, bet tiesiog, dabar neatsimenu, kuriais metais čia buvo šitą situaciją, bet labai gerai atsimenu tokį momentą, kur aš tiesiog jau matau bangą, jau žinau, ką darysiu, stojuosi, važiuoju, o ten po kojom mažas gumbukas, aš baksti tą gumbą, plojuosi veidu ir balų nėra. Taip. O jau mintis buvo nubėgę, kaip aš darysiu kažką tenais toli priekį ir panašiai. Tai aš manau, kad iš principo banglenčių sportai, ir ypač jeigu mes šnekam apie sportą, ne tik apie pramogą, bet ir apie dalyvavimą varžybas ir taip toliau, tai angliškai tai yra one wave at a time. Viena banga. Visas tavo dėmesys turi būti į vieną bangą. Ką tu gali padaryti daugiausio, kad pagautum šitą vieną bangą. Apie tą kiekį kalbant, mes kaip tik, kadangi dabar esam pakeliui į bangų parką, kur vėl treniruosimės, tai ten tas kiekio spaudimas yra dar didesnis. Nes jeigu tu esi vandenyne, tu per valandą gali pagauti 5 bangas, 6, ten 10 bangų jau labai išskirtiniam sąlygom ir nebūtinai tos bangos visos bus kokybiškos. Bangų parke tu gauni 12-15 bangų per valandą by default. Tai visą laiką gausi savo 14 ten tų bangų. Ir tada žmonės įsisuka į tą ratą ir gaudo tas 14 bangų. O tai palauk, gal tau reikia pasėdėti, vieną bangą praleisti, bet susikaupus pagauti ir padaryti viską geriau ir tvarkingiau ir panašiai. Tai kaip pavyzdys, aš manau, kad svarbiausias dalykas yra fokusuotis į vieną bangą, į tai, ką aš turiu padaryti, kad aš tą bangą pagaučiau, tą bangą pagavus, ką aš turiu padaryti, kad aš tą bangą gerai nučiuoščiau. Ir tada mes galim kalbėti apie kažkokį tais progresą ir apie tą patį kiekį, nes jeigu mes turėsim maksimalią koncentraciją bangą gaudant, tai daugiau šansų, kad mes ją pagausim, jeigu mes turėsim koncentraciją pozicionuojantis tarp kitų banglentininkų, daugiau šansų, kad mes būsim geroje vietoje tą bangą pagauti ir panašiai, tai va čia ir yra turbūt toksai, tuo ir atsiskiria, reiškia, tas elitiniai atletai nuo vidutiniokų, kur yra gebėjimas išlaikyti koncentraciją ir ne tik surinkti, bet ir apdoroti tą visą informaciją, kuri yra apie mus. Taip, ir čia irgi visai skamba apie tai, nes tu gali susikoncentruoti. Prieš tą koncentraciją, žinai, vyksta daug dalykų. Ir vienas dalykas, kad tu lavini savo koncentraciją, kitas dalykas, kad tu pakankamai gerai save pažįsti, kad pažindinėsi savimi ir žinai, kuriais momentais tau gali dingti. Turbūt, kad pareis kažkokia banga ir galimai aš pajausiu tą baimę, nes aš žinau, kad man yra tai buvę ir va šito momentu aš vis tiek renkuosi, kad ir jausdama tą baimę, aš vis tiek renkuosi būti čia ir dabar, kad emocijos jautimas nėra kažkoks kelio užkirtimas koncentracijai. Jeigu tu save pažįsti, skiri laiko suprasti, kaip tu veiki kitose situacijose, įtemptose, ekstremaliuose.
Tai faktas ir tų tokių blaškančių faktorių jų gali būti labai daug. Ir daug ir skirtingų ir įvairių. Ir vėlgi, aš manau, kad irgi yra svarbu suprasti, kad tu gali turėti blogą dieną bangose. Tu negali tikėtis, kad, reiškia, ten visą laiką bus tavo diena. Kas nors ten išleis kokį nors tavo ten melagingą straipsnį apie tave ar dar kažką. Ir tu tą dieną išsirės į varžybas, būsi 100% on point ir nekartą tavo galvoje neprabėgs ta mintis, kad kas čia ką tik įvyko. Tai čia faktas, kad mes nesam robotai, kurie galim, reiškia, ten tas emocijas išjungti. Bet yra, kaip ir tu sakai, yra labai svarbu būtent lavinti tą įgūdį atpažinti, iš ko tai kyla ir tada surasti savo kažkokius, kaip aš dabar sakau, tokius čeklistus, reiškia, ką aš turiu padaryti, tas, reiškia, aš susidedu varneles, man pavyksta. Ir jeigu aš, reiškia, gebu tą koncentraciją išlaikyti ir gebu tos sprendimus priimti, tai yra valio. Bet vėlgi tai vienam tai gaunasi natūraliai lengviau, kitam tai gaunasi sunkiau. Bet koncentracija nėra vienintelis raktas į sėkmę. Ir lygiai taip pat vėl, turiu, sakau, vieną savaitę plaukimo bangose, naujose spotose ir panašiai. Ir viena geriausių bangų, kurią turėjau tą savaitę, buvo su 0 koncentracija. Taip. Nes jinai buvo visiškai flow state. Čia jau irgi next level. Bet labai svarbu yra tai, kad tą dieną aš ryte ėjau į vandenį labai sąmoningai išsikėlęs tikslus, su kiekviena banga rašiausi papildomus punktus į savo checklistą, ką aš turiu pasitikrinti, ką aš turiu padaryti, kad viskas būtų gerai. Ir kai aš visus tuos dalykus pasidariau, vakarinėje sesijoje man apie tai nebereikėjo galvoti. Bet čia naisi mental checklistas, ar realiai atsisėdi rašaisi? Tikrai rekomenduoju rašyti. Tikrai rekomenduoju rašyti ir turiu puikių pavyzdžių, ypač ir iš šios žiemos, tie, kas rašosi, apsirašinėja savo sesijas, progresuoja žymiai sparčiau, žymiai greičiau, žymiai kokybiškiau negu tie, kurie tik tais pagalvoja apie tai. Bet aš kalbu apie mental checklistą tame momente. Kai aš ateina banga, primenu savo dalykus, į kuriuos aš turiu susikoncentruoti. Ir čia yra labai svarbu ne dėl to, kad man ten išsiskies kojos, jeigu aš apie tai nepagalvosiu. Ne apie tai. Esmė yra tame, kad jeigu aš susikaupiu į kažkokias mažas detalės, aš ir visą kitą padarau geriau. Nes tiesiog mano kūnas yra visiškai kitame pasiruošime, visiškai kitoje koncentracijoje. Bet lygiai taip pat, po tos, čia buvo tą pačią dieną, kai sakiau, kad reiškia daug bangų raidinau ir taip toliau ir panašiai, ir ateina tiesiog geriausia dienos banga. Ir aš žinau, kad aš sėdu geroje vietoje, aš esu viršui, žinau, ką daryti, žinau, kaip gaudyti, žinau, kur važiuoti ir aš tą visą bangą puikiai atsimenu ir galiu atpasakoti, kaip aš ją čiuožiau, kur pristabdžiau, kur įlindau į tūbą, kur išlindau, kur padariau posūkį, kur dar kartą įlindau į tūbą ir taip toliau ir taip toliau. Bet čiuožiant bangą, man nereikėjo proaktyviai pagalvoti ne vieną elementą. Kad kažką turiu daryti. Kad aš turiu kažką daryti, kad man kažkas gautus. Bet visa tai vėlgi ateina per tą būtent pasiruošimą ir per tą koncentraciją iki tos bangos, tam, kad kai tas momentas ateina, aš galiu juo pasinaudoti ir pasimėgauti. Ir čia irgi turbūt labai gražiai atspindi, kad per varžybas mes tiesiog dažniausiai parodom jau visą tai, ką darėm iki tol. Ir kaip veikiam treniruotėse, ar ten po kiekvieno susimalimo nervinamės, keikiamės, grįžtam į line-upą, tenais mintyse kažkas vyksta, ar po kažkokios nesėkmės pasidarom savo checklistą, grįžtam į line-upą, turim savo ten raktinį kažkokį dalyką, kuris padeda susikoncentruoti. Ir jeigu taip, kaip praktikuojamės treniruotėse, tai ir persiduoda į tą esminį momentą. Ar ten dienos geriausia banga, ar į pačias varžybas, kad jau mes tiesiog rodom, ką mes darėm iki tol. Tai aš manau, kad varžybos yra viskas tas pats, tik dar daugiau. Taip. Nes turi nebūtinai parankų vėją, nebūtinai parankų potvinį, nebūtinai parankės sąlygas, tu turi savo 20 minučių. Čia vėlgi, kadangi su stichija dirbi, ne? Ir tu per tas 20 minučių turi padaryti geriausia, ką gali. Tu, reiškia, tu neturi privilegijos, reiškia, man 2 valandą hitas netinka, norėčiau po 2:40 plaukti, potvinis jau bus prasisukęs. Niekas tavęs neklausia. Eini ir dylini su tom sąlygom, kurias turi. Atsiranda spaudimas. Taip. Laiko apribojimas, nors aš manau, kad laiko apribojimas, ypač banglentėse, visiems ir visada yra į naudą. Kuom? Jeigu tu išsiri laisvai, turi visą dieną pagauti bangą, tai gali visą dieną ir nepagauti bangos. Kai žmogus išsiri per 20 minučių pagauti 2 bangas, jisai dažniausiai pagauna 3. Taip. Nes tiesiog mes turime baigtinį rezultatą, vėl tai kilsteli koncentracijos lygį. Aš turiu pagauti bangą ir I have to do it now. Taip. Man reikia to dabar, aš turiu tą padaryti. Tai faktas, bet atsiranda spaudimas, atsiranda savęs,
kaip čia toksai kaltinimas, galbūt jeigu ten padariau klaidą, tai ten vėl tos emocijos gali kilti visokios, žiūrovai, teisėjai įvertina, kiek įvertins, kaip įvertins, jeigu praeitose varžybose teisėjai įvertino mažiau, ar čia reiškia, ar sąžiningai įvertino, ar nesąžiningai įvertino. Tai tų visokių papildomų dirgiklių jų yra daugiau, tai jeigu mes esame varžybose, tas stiprintuvas yra dar labiau užsuktas ir jeigu nėra to įgūdžio išlavinto koncentracijai, tai žymiai yra sunkiau. Taip. Tai varžybose dar sunkiau yra tuo, reiškia, pasimėgauti ir tame, reiškia, parodyti savo geriausiai įmanomą rezultatą. Tai faktas, kad ir koncentracijos toksai lavinimas ne varžybose, jisai irgi yra labai, labai svarbus ir reikalingas elementas. O tu irgi pat minėjai, kad vis tiek varžybose atsiranda tas daug daugiau dalykų, tai ir spaudimas, ir tos klaidos daugiau atrodo kainuoja, bet visa tai vyksta mūsų galvose, ne? Kad ir klaida daugiau kainuoja, kad ir tenai spaudimas didesnis atsiranda, bet realiai tas dalykas, kurį tu darai, jis yra tas pats, neskaitant to, kad galbūt dabar sąlygos yra tokios, kokios yra. Tu esi dalyvavęs turbūt ne vienam čempionate ir ne tik Lietuvoje, gal netgi esi užsienį dalyvavęs kažkur. Aš esu ir pasaulio čempionatas. Taip, tiksliai. Tai su kokiamis mintimis tu pats dylini ir kaip tu su jomis sudylini eidamas į pasirodymą? One way at a time. Negali neštis nieko kito, nes tiesiog bet kas kita yra tau žalinga. Ir kai buvau pirmasis Lietuvos atstovas banglenčių pasaulio čempionate, Huntington Beach, tokių šūdinų sąlygų, taip sakant, reiktų paieškoti. Po to čempionato juokėmės net ir su ISA atstovais, kad žiūrėkit, jeigu tokiose sąlygose galim pasaulio čempionatą padaryti, galim ir Klaipėdai padaryti. Ir tu išsiyri tas sąlygas ir tų bangų nėra, ir tu sėdi tose bangose, ir tu ten verdi savo galvoj, kas čia daros, ir kaip, ir kodėl, ir ką aš čia iš vis veikiu, ir tiesiog ten tų bangų jokių. Taip. Ir tu ten bandai ten kažkokio kupsto ten kažką padaryti, aišku, nieks nesigauna, bet tada tu išlipi į krantą ir tada paaiškėja, kad 100 žinučių telefone, nes visi, kas Lietuvoje žiūrėjo transliaciją, tai jie pusę valandos klausėsi apie Lietuvos olimpinius pasiekimus. Kadangi ISA negali rodyti per teliką, kad prastos sąlygos ir neįdomios varžybos. Taip. Jie turi užimti eterį. Kažkuo. Kadangi lietuviai pirmą kartą dalyvauja, Kris Kotė pusę valandos vardino visus, reiškia, Lietuvos olimpinius pasiekimus, visą ką, kadangi čia buvo atranka į Paryžiaus, reiškia, olimpinės žaidynės ir taip toliau ir panašiai. Tai ir tada staiga, reiškia, visi Lietuvoje jaučia tokį didžiulį pasididžiavimą ir šalimi ir viskuo, ir čia visam pasauliui pasakojama apie Lietuvą ir visą kitą. Ir tu tada suvoki tokius du dalykus, kad, kaip ir tu sakai, visą tai yra tavo galvoj. Taip. Nes jeigu tu žiūri iš savo perspektyvos, ten yra blogiausias mano hitas istorijoje, aš taip blogai nesu suplaukęs net Baltijos bangose. Ir nebūtinai dėl savo kalties. Taip. Bet jeigu mes žiūrim, reiškia, iš tos išorinės perspektyvos kitos, tai ta patirtis gali būti visiškai kitokia ir ta žinutė nešama gali būti visiškai kitokia ir tas galutinis rezultatas, galų galia dėl ko tu tą darai, gali būti visiškai kitoks. Čia vėlgi man galbūt yra lengva, nes aš niekada nevažiavau į pasaulio čempionatą būti pasaulio čempionu. Nes aš objektyviai vertinu savo įgūdžius ir aš suvokiu, kad aš pasaulio čempionate nebūsiu čempionas, bet mano misija yra Lietuvai pasakoti apie banglenčių sportą ir banglenčių sportui Lietuvoje sudaryti geresnės sąlygas ir panašiai. Ir tai yra puikiai priemonė, puikus įvykis, apie kurį rodo žiniasklaida, rodo televizija, rašomi straipsniai, visą kitą. Ir mes tokiu būdu galime įtraukti jaunuolius, galime kurti geresnės sąlygas infrastruktūrai ir taip toliau ir panašiai. Tai vėlgi tas spaudimas, jisai galbūt man, reiškia, jisai egzistavo, bet jisai buvo visiškai kitoks. Lygiai taip pat galbūt irgi, ten, tarkim, jeigu važiuoji į Lietuvos čempionatą, tu Lietuvos čempionate, tu žinai, kad tu gali. Vėlgi, bet per šitiek metų, per tiek patirties, tu supranti, kad ne viskas nuo tavęs priklauso. Bus, ir čia vėlgi yra toks labai svarbus dalykas, kad banglenčių sporte tu turi patys geriausi banglentininkai pralaimi daugiau plaukimų negu laimi. Reiškia, manau, čia labai svarbus faktas visiems tiesiog skelbti, kad... Pro surferiai, ten aš nepasakysiu dabar tiksliai, bet ten Kelis Leiteris, John Florence'as, visi kiti, jie, taip nenoriu dabar sakyti 100%, bet man atrodo, kad tikrai nėra nieko, kas būtų laimėjęs daugiau negu 50 savo gyvenimo hitų varžybose. Tai reiškia, tu pralaimi dažniau negu laimi bet kokiu atveju. Geriausi pasaulyje pralaimi dažniau negu laimi. Tai ką mes galim kalbėti apie tave. Dėl to čia irgi yra labai svarbu, kad tu gali padaryti viską teisingai, tiksliai, gerai, ir vis tiek pralaimėti. Taip. Dėl to tas banglenčių sportas, jisai taip ir užgrūdina, kad tu tiesiog turi priimti ir tas besikeičiančias sąlygas, ir tą ne nuo tavęs priklausančius visus faktorius. Bet čia kaip ir bet kokiame sporte yra labai svarbu, kad kuo tu anksčiau suvoksi, kad vienintelis konkurentas tai esi tu pats,
o ne kažkas kitas, tuo tu greičiau išsilaisvini nuo pusės to nereikalingo spaudimo ir tada gali parodyti kažkokį geresnį rezultatą. Ir faktas, tavo konkurentas, plaukiantis tam pačiam hyte, pas jį gali ateiti geresnė banga. Taip. Jisai gali būti tiesiog geresnis banglentininkas. Mano atveju, reiškia, man iš vis yra juokinga, aš tikiu, kad jaunimui yra entuzijazmo nugalėti Girmantą, reiškia, ten kokiam čempionato plaukime. Bet man sveriant beveik 100 kg lyginti su 40-50 kg sveriančiais jaunuoliais bangoje, kuri nestumia, tai irgi yra toksai, sąlygos visiems vienodos. Taip, bet ne visiems vienodos. Tai aš manau, kad daug tokių faktorių jų yra ir net ir, sakau, einant į tas varžybas, labai lengva yra užsisvajoti apie kažkokius ten pasiekimus, kažkokius rezultatus, kažkokius posūkius, dar kažką ir panašiai, bet viskas atsiremia į tą vieną bangą. Taip. Ar tu kai ta banga ateis pas tave, ar tu turi pakankamai koncentracijos, kad tu ją pagautum be klaidų, nuraidintum be klaidų ir padarytum viską, ką moki geriausio, ar tu turi pasitikėjimą. Pavyzdžiui, pernai metais, čia vėlgi reiškia, viena yra tapti čempionu ir aš buvau 2 kartus čempionas su burlentėmis vaikystėje, paauglystėje, panašiai, reiškia, nežinau, ten 20 kelių gal antrą kartą tapau. Ir buvau 2 kartus geriausias lietuvis. Tai vieną kartą buvau 3, bet pirmas 2 vietas užėmė užsieniečiai ir vieną kartą 21 buvau Lietuvos čempionas. Tai tapti čempionu yra lengviau negu užauginti čempioną. Nes tapti čempionu tai reiškia, viskas priklauso nuo tavęs. Tu žinai kiekvieną savo pasirinkimą, tu žinai, kaip tu čia atsidūrei, tu žinai, kodėl tu ten neatsidūrei ir ką reikia padaryti kitaip, kad kitais metais atsidurtum. Užauginti čempioną, tai reiškia, tu turi pakeisti kažkieno kito mąstymo modelį ir parodyti jam, ką jis turi pakeisti ir padaryti ir panašiai. Dėl to man tas buvo labai toksai įdomus momentas, kai pernai metais Donatas tapo čempionu ir aš taip suvokiau staiga, kad palauk, tai čia irgi yra nemažas indėlis, kad tas rezultatas būtų pasiektas ir daug metų įdėta ir apie techniką, ir apie psichologiją, ir apie visus tos komponentus, kuriuos mes kalbėjome, reiškia, čia podcast'o pradžioj. Tai ir lygiai taip pat Donatas tapo čempionu pernai dėl to, kad jisai turėjo koncentraciją ir pasitikėjo savo sprendimu. Nes jisai laukė didelės, geros bangos toliau negu visi kiti banglentininkai. Ir jisai išplaukdamas dar Julio pasakė, kad reikia laukti didesnių bangų. Julio su Orestu kapojosi taškas į tašką apačioj mažose bangose. Donatas pasigavo 2 didelės bangas toli ir tapo čempionu. Ir buvo būtent sąmoningumas, koncentracija, kur vat ir su Julio labai daug diskutavom, jis ten labai sunkiai priėmė psichologiškai tą antrą vietą, nors atrodo antra vieta labai geras rezultatas. Bet jisai kaip ir suvokia, kad jo įgūdžiai leidžia jam būti čempionu, bet jisai išsyrė į vandenį ir plaukė ne savo, o plaukė prieš Orestą, nes jisai galvoja, kad jam reikia aplenkti Orestą. Ir kol jisai varžėsi su Orestu, kažkas priėmė geresnį sprendimą ir aplenkė juos abu. Tai čia irgi tas yra labai svarbus momentas, kad jeigu tu plauki dėl kažko kito, jeigu tu fokusuojasi į kažką kitą ir į kažkieno kito, reiškia, ar rezultatą, ar dėmesį, ar dar kažką, tai tu niekada neparodysi savo geriausią rezultatą. Tam, kad tu parodytum savo geriausią rezultatą, tu turi koncentruotis į save ir tai turi kilti iš vidaus. Dar man yra labai įdomu. Surferiai, čia toks gal bendruomenės dalykas. Surferiai yra tokie, kur tipo chill guys, tipo visi fine. Ir tada atvarai pas kažką į local spotą ir tu į galvą gauni iš šalkūnės. Taip. Tai man labai yra įdomu, kaip čia viskas, kaip taip, iš kur tas priešiškumas ir agresija ir kaip jisai kartu gyvena su tuo, žinai, peace and love ir chill. Ir kokią tu bendruomenę, kokiom vertybėm Lietuvoje bandai kurti? Turiu tokį paaiškinimo modelį, kaip lietuviai paaiškinti, kas yra lokalizmas. Tai aš visiems, jaunesnė karta gal neatsimins, bet kas atsimenate ES įstojimą ir visą kitą, tai buvo Lietuvoje skandalai, kad leisti pirkti žemę užsieniečiam. Tai čia sukilo čia ir ūkininkai, ir visi, reiškia, čia išvoks mūsų žemelę, išveš, reiškia, iš Lietuvos. Kur tau išveš tą žemę iš Lietuvos? Apie ką mes čia šnekame, reiškia. Tai va čia yra puikus lokalizmo pavyzdys, kad, reiškia, čia yra mano. Va dėl to, kad aš gimiau, reiškia, vienam ar kitam kaime, nors iš tikrųjų tai turbūt 90% lokalų net nėra gimę ir užaugę prie tos bangos. Tiesiog jie ten yra praleidę labai daug laiko ir jaučiasi, kad tai yra jų, reiškia, kaip čia, entitlement, nežinau, kaip čia lietuviškai skamba. Kad čia jiem priklauso. Toks, reiškia, net ne tai, kad jie nusipelnė, bet kad čia tiesiog jų yra kaip duotybė. Kaip duotybė, jo. Tai iš vienos pusės aš puikiai suprantu, tų gerų bangų skaičius yra baigtinis. Tų labai gerų dienų mes čia matom, nugyvenam informacijos eroje, kur yra visiškas overloadas. Mes žiūrim Instagram'e tas nuotraukas ir vieną dieną gražios bangos, ir kitą dieną gražios bangos, ir trečią dieną gražios bangos. Hebra, visos šitas 3 nuotraukos buvo padarytos tą pačią valandą. Nes tos geros bangos
geriausiuose pasaulio Taip. spotuose nebūna dienų dienas. Būna geri langai ir per tą langą pataikyti, pagauti gerą bangą, visi dirba labai Taip. daug, kad tą padarytų. Ir tada natūralu, kad jeigu atsiranda kažkas, kas nesiorientuoja, kelia pavojų, užlindinėja be eilės ir panašiai, tai kelia tam tikrą susierzinimą ir tai gali iššaukti įvairių reakcijų. Ir vėlgi ten smurtas galbūt nebūtinai aš tą pateisinu, bet aš suprantu, iš kur tai kyla. Nu, tai kai aš augau, tai užtekdavo ne į tą kiemą užeiti, kad gautum iš šalkūnės. Tai ką mes kalbam, reiškia, ne į tą bangą išsiirti. Tai palauk. Tai čia yra tiesiog žmogiškoji prigimtis ir mes nuo to čia jokio čia stebuklo neišrasim ir niekur nuo to nepabėgsim. Kalbant apie Lietuvą, tai kaip tik ypač toje ankstyvoje stadijoje buvo viskas atvirkščiai, buvo kaip tik labai viskas atvira ir dalinamasi, nes buvo nuoširdžiai džiaugiamasi už kiekvieną pagautą bangą. Nes jeigu kažkas pagauna gerą bangą Baltijoje, o dar jeigu ten nufotkina ar kažką, taigi wow, hebra, Baltijoje turim bangą. Dabar, kai mes turim, ten nežinau, kažkas čia sakė šiam, ar kiek ten banglentininkų suskaičiavo Melnragėje vienu metu vandenį, nu mes jau taip po truputį artėjom prie to, kad jau reiškia, jeigu mes surfinam su mokiniais ir kažkas čia atvaro šalia, jau pradedam gražiai paprašyti, jeigu nesupranta, pradedam jau nelabai gražiai paprašyti paplaukti kažkur kitur, nes natūralu, kad tai yra ir tam tikras etiketas ir pagarbos klausimas ir visa kita. Tai aš manau, kad jeigu tu Maksimoje per kalėdinį piką prasibrausi pro eilę ir užlysi be eilės prie kasos, nu irgi galimai gali prasileisti šalkūnės. Tikrai gali. Tai aš manau, kad čia nereikia to galbūt sureikšminti, bet tuo pačiu tą reikia suprasti ir vėlgi tą autoritetą savo irgi kiekvienam spote reikia užsitarnauti ir nusipelnyti. Lygiai kaip ir mano pavyzdys, kur pirmą dieną aš buvau tas, kur toks sėdėjau paraštėje ir toks nepatenkintas, kas čia ir kaip čia vyksta, bet per savaitę įsivažiavus į ritmą aš buvau tas, į kurį kiti žiūrėjo ir nesuprato, o kodėl čia taip yra. Tai aš manau, kad ta progresija, jinai yra natūrali ir tų tokių situacijų jų būna tikrai visokių ir skirtingose spotuose ir viską. Dėl to galbūt ir man, ir pavyzdžiui, Marius, mano geras draugas, kuris raidina didelės bangas ir Nazarė, ir Mulamorio Airijoje, ir visur kitur, ir mes abudu tikrai esam į visokias velnystės įsivėlę. Didelėse bangose to nėra. Ten yra kur kas daugiau to vadinamo tokio camaraderie, kur tai yra bendruomeniškumas ir toks supratimas, nes ten žmonės džiaugiasi vienas kito gerą pagautą bangą. Visi žino, kaip yra sudėtinga ten atsidurti tokią bangą pagauti, visi žino, kiek yra pavojaus tą darant. Ir jeigu tu čia staiga varžysiesi dėl vienos bangos ir dėl jos ten jūs abudu nuskesit, tai it's not worth it. Ne dėl to tas yra daroma. Ir dėl to, pavyzdžiui, labai didelėse bangose ir aš turbūt kokio 8-9 metrų bangas didžiausias esu raidinęs, tai 3 aukštų namas. Reiškia, tai įsivaizduokit, tas visas plytų kalnas lūžta tau ant galvos. Tai kai tu išsiiri į tokią sąlygą, žmonės, kurie tenai sėdi, jie visi supranta, kad atsitiktinių žmonių tokiose sąlygose nėra. Visi yra tenais nusipelnę būti, visi turi kažkokį supratimą ir visi prižiūri vienas kitą, nes jeigu kažkam atsitiks nelaimė, tu irgi esi vienintelis, kuris gali sureaguoti ir padėti. Tai tas yra skirtumas, kur mes esame ir čia tai yra faktas, kad ten kuo mažesnės bangos, tuo agresyvesni lokalai, nes tiesiog yra lengva savo kažkokias, žinai, ten asmeninės frustracijas, vaikystės traumas ir visą kitą išleisti, žinai, į eterį ir į aplinką kažkokius, aiškiai, savo nepasitenkinimus per smurtą, per dar kažką, bet viskas labai greitai susitvarko, kai ta jėga esanti už tavęs truputį pastato į vietą. Ok. Tai surf campas labai yra dabar prasiplėtęs. Su savo žmonėmis turbūt 50-60% visose Lietuvos miestuose galima surasti žmogų, kuris yra buvęs pas jus. Tai kokiomis vertybėmis tu kuri šitą bendruomenę? Apie ką tau yra, ką tu nori perduoti? Tai sunku gal čia taip įvardinti, išgryninti, bet faktas, kad visų pirma tai yra tiesiog meilė bangoms ir pagarba gamtai. Tai yra viso ko pamatas. Ir šitie du dalykai, jie yra neatsiejami, nes jeigu tu pagauni bangą ir nori dar, tu supranti, apie ką tai ir kaip tai, ir tu tada telki savo dėmesį į tai. Man yra labai svarbu ir kaip pasakyti, ir tikslumas, ir profesionalumas, ir visi tokie dalykai, kaip ne veltui mes ten ir savo metodikas turim labai rimtas išvystytas, ir personalas visas turi turėti gelbėtojų sertifikatus, tai man atrodo, čia yra bazė, minimumas. Ir labai smagu, mes ir šį birželį turėsime gelbėjimo bangose mokymus,
Ir labai smagu, kad vis daugiau tiesiog banglentininkų juos Taip. prisijungia, nes jie irgi sudalyvauja, pamato, kad čia yra tiek dalykų, kurie man yra naudingi, mane padaro saugesniu, žmonės, kurie surfina su manim, paverčia, reiškia, padaro saugesniais. Tai labai, labai svarbu yra tikrai tas saugumas, profesionalumas. Ir turbūt vienas toks, jau apie tokias labiau gal tradicinės vertybės šnekant, toks vienas svarbus aspektas, tai yra turbūt, kad mes prieš bangas visi esame lygus. Ir iš tikrųjų tikrai stengiamės priimti kiekvieną žmogų tokį, koks jis yra. Ir leidžiame kiekvienam būti savimi. Ir aš manau, kad tai yra raktas, kodėl žmonės nori atvažiuoti į surfkampą, kodėl jie lieka surfkampo bendruomenėje, nes jiems nereikia būti kažkuo, kuo jie nenori būti. Taip. Jiems nereikia būti super linksmais vakarėlintais, jiems nereikia būti kažkuo, kas jiems nėra natūralu, o kad ir kas jiems yra natūralu, tai bus priimta. Ir net jeigu tavo siela yra visiškas vakarėlintojas, ir tu rasi savo vietą surfkampe ir rasi su kuo ten pašėlioti ir kažką, reiškia, įdomaus nuveikti. Tai aš manau, kad yra tokie kertiniai dalykai, tai vėlgi nėra kažkokie sąmoningi sprendimai, kad mes dabar viską darysim taip, tai kyla turbūt labiau iš pasąmonės, iš tokių bendražmogiškų vertybių ir to suvokimo ir pasaulėžiūros. Bet tuo pačiu aš labai didžiuojuosi tuo, į ką yra užaugęs surfkampas, nes vėlgi tai surfkampas jau kuris laikas turbūt nebegali būti asocijuojamas vien tik tai su manimi, nes ta komanda yra išsiplėtusi ir trenerių yra daug, ir personalo yra daug, ir kaip ir tu sakai, ten jau dabar turim ir savo sporto salę, ir trenerius, ir hostelį, ir food trucką, ir tą. Bet tikslas yra kiekviename žingsnėje turėti maksimalią kokybę. Ir taip sakant, čempioniškas mindsetas. Kad jeigu mes darom kažką, tai darom taip, kad toj srity būtume čempionai. Ar visada pavyks? Toli gražu. Bet jeigu sieksi, tai suteiksi savo šansą ten atsidurti. Yes. Ačiū labai, Girmantai, kad dalinaisi savo mintimis. Labai įdomu išgirsti iš tavo pusės apie visą tai. Ir labai galiu releitinti su tuo, ką sakei apie, kad surfkampe visi lygus ir tu atvarai ir būni toks, koks nori būti. Nes aš kaip tik kalbėjau su Martina, irgi surfkampo kebra, sakiau, kad, ten kažkur nuvarai, atrodo, tau čia kažko trūksta. Į kažkokią kitą erdvę nuvarai, ten va kažkur atsilieki nuo visų, į surfkampą atvarai, vėliau kaip gerai. Nes tu tiesiog būni toks, koks būni ir, ir viskas super su tavim, su tokiu, koks esi. Tai fainai, tvirtinu. Tai liuks. Ačiū labai tau už įdomų pokalbį ir pasimatysim bangose. Tai jau taip. Gerai, dėkui.